gyvi. Tai va, įpusėjo kvalifikacija, žiūrim, kaip sekasi visiems renginio dalyviams. Mūsų pirmoji dalyvė buvo Indrė. Jinai visai neblogai sumažiavo, kiek pačiau, gavo 85 balus. Tai va, kai mano akimis Tado važiavimas buvo labai neblogas, apie 87 balus. Giedrius 60 taškai, tai antruoju važiavimu turės tikrai gerokai pasistengti. Toliau Vilius irgi surinko netoli 60 taškų, bet dar turės irgi šiek tiek pasispausti, žino savo klaidas. Taip, jūs turite gerą pavėsį, ačiū jums. Valas neblogai sekėsi, pirmų važiavimų 77 taškai, antro važiavimų rezultatų laukiam. Valą praeisim. Tai baigėsi kvalifikacijos, abu du važiavimai, šiandien aš pradėjau iš trečios pozicijos, tai iš esmės neblogai. Manau, kad galbūt išeisiu į porinius, nes pirmų važiavimų gavau 82 taškus, buvo pačiai baisu kartais. Per pirmą kvalifikacijos važiavimą biški pridariau klaidų, buvo aplamai prastokas važiavimas, surinkau tik tai 66 taškus. O per antrą važiavimą sekė šiek tiek geriau, surinkau 77 taškus. Tai va taip ir sekėsi. Nelabai tą kvalą praėjo, bet ir visą dieną keista buvo su tom padangom kažkaip. Tai kimba, paskui nebekimba, paskui dar mažiau kimba, paskui visiškai nebekimba. Burbi galėtų būti nuostabus, bet yra Petronis, tai vis, taip sakant, yra riba. Bukelį, ar žinai, kur tavo laimė, kur jinai,